Hey, Nana. Taigi, tamsus sveiki. Žiūrėkit, dar vienas rinktinys. Iš tiesų, vėlgi, 2 baksus kainavęs. Kaip ir minėjau prieš tai, viską perku už 2 baksus. Na, tiksliau, viską perku už 6. Nemokamas pristatymas. 3 vienetai prekių, kurias jūs išsirinkate ir galite įdėti tą krepšelį pasirinktinai išduoto kaip čia daiktų sąrašo. Na ir grubiai viskas kainuoja po 2 eurus. Po 2 baksus, po 2 eurus. Eurus baksus tas pats, ne? Pagal kainą. Tai ką, žiūrim, čia yra diržas. Bent jau pažymėtas kaip taktinis. Neįsivaizduoju, kiek čia tas teisybės. Iš tiesų, pintas diržas, pažiūrėsim, ant kiek jis stiprus, ne? Kaip jis padarytas, ant kiek jis yra geras. Jei neklysto, 1,10 m, 1,20 m. Kažkas tame tarpe. Nu, va, žiūrim. Tikrai, žiūrėkit. Metalas, jau gerai. Įdomiai gan iš tiesų padarytas. Nu jo. Bent jau matome, dantukai yra. Ne, anu rankoj nelūžta, ne, jau gerai. Taigi, iš tiesų pats diržas padarytas gan neblogai, gerai prasiūtas, man jau patinka. Jau greičiausiai nerankyti ant kitą atsisiuvo, o kažkokia tai mašiniuku. Ne, ir jo, biškį kvepia perdėta guma, ne. Bet anyway, žiūrim, kažkaip turėtų susikišti. Tik nematau kur. Na gerai. Ai, na jo. Va, štai dar čia. Na jo, dar padarytas. Iš tiesų, žiūrėkite, va čia tai jau plastikas, va čia yra plastikas. Žinau, kad ne, benį čia visur yra plastikas, iš tiesų. Jo. Subuvo iš tiesų toks šaltas, kad mums savaldė, jog čia yra geležis, bet ne, čia visur yra plastikas. Tikrai, kad tai, kad čia visur yra plastikas. Matom, va, apdirbimas matosi. Nu, žiūrėsim, kiek sutarnaus. Bandom dabar sugrūst. Na, jo. Daug žadančia, ne? Ok, jums pauzę, aš pataisysiu. Sugalvojau nieko daugiau kaip tik parodyti, išpakuoti iš arčiau, nes užsidėjęs ant kelnių, ne ką jūs te pamatysite, ne? Galiu tik pasakyti pagal patogumą. Taigi tą vėl aš paminėsiu gale video. Ir ką, žiūrim. Va štai toks diržas, iš tiesų čia pas mus yra plastikas, kaip jau būtų gaila, bet tai yra plastikas, ne, šaulantis plastikas, bet, nežinau, galbūt gaminta paliai tai, kad patikėtų žmonės tik tai metalas, bet ne. Žiūrim, prasiūtas, va štai taip, nesitampo, ne, iš karto sako nesitampo, nelabai prisimenu, ar aš greičiausiai aš pirkau vėlgi už 2 eurus, tai yra su trimis prekėmis, ne? Ir ką, žiūrim. Prasiūtas, aišku, nu, neįsivaizduoju, čia fabrikėlis kiniškas gamino iš tiesų kažkokias tai staklės greičiausiai. Vėlgi gumytė, nu, faktas tampama minimaliai. Neįsivaizduoju, kiek laikos čia man laikys. Kokiu, na, aš tokiu principu atsidaro, ne? Dar kartą rodau, nu, tai va. Pagal faktą turėtų išsitraukti, kas pas mus nelabai gaunasi. Kodėl nesigauna? Vienas žino. Anyway, žodžiu, nesmė. Nenoriu aš esu gadinti šio laiko, bent kuriuo atveju darbą, bent jau nešiojimą kažkur, kažkaip aš esu galvosiu ir nešiot. Laukan, nežinau, pabėgiot. Žiūrim, ką mes turim. Va, matome, ne? Nelenda,
mes iš tai taip atidarom. Prakišam, iš tiesų sistemą, kol aš susižiūrėjau, kaip jinai veikia, gan užtruko, kadangi, na, nežinau, tokį dalyką pirmą kartą matau, kad taip va, užsidaryto, ne? Na, čia mes turim dantukus, mes jį uždarom ir jisai užsifiksuoja. Na va, va taip užsifiksuoja, ne? Žodžiu, tamsis, nepirkit. Ate. Gerai, jį rimtai, tai tikėjausi, jog kažkas čia iš tiesų gausis šitą diržą, nulūžo, nu aš tai šitas dalykas. Net nežinau, ką aš tikėjausi, iš tiesų tai, kad plasmasinė šitas mūsų braškė, ta bleškė, kaip nečiau vadinasi, ir iš karto nulūžo. Tai matyti, va šitą vietą. Net nežinau, ką čia jums dar galiu pasakyti. Iš tiesų, ką aš galėčiau pagaminti, tai galėčiau va štai nuo šito dalyko nuimti, ne? Žiūrim. Na seną diržą taip nusiemat. Šitą dalyką visą, nežinau, nuplėšit, nuraunat, kokiu principu jisai čia užkabintas. Anyway. Tai va, matome, atitinka, užsispaudžiat ir nešiojat su tokia jau geležinė breškė.